Na, praeitas sezonas mums tikrai, galima sakyti, buvo geras. Vis tik laimėjom jaunių čempionatus, tiek vaikinų, tiek merginų amžiaus grupėse. U17 čempionate buvom pirmi ir antra komanda buvo užėmė trečią vietą. Ir jaunučių, sakykime, geras rezultatas, antra vieta. Tai sportiniai rezultatai buvo tinkami, tokių mes ir tikėmės iš savo jaunių ir savo vyresnių auklėtinių. Na, ir po to čempionato ta sėkmė ir rezultatai persikėlė į šių metų vasarą. Ir šių metų vasarą tikrai buvo, na, rezultatais, galima sakyti, apibendrinant, įspūdinga Lietuvos jaunimo rinktinėms. Ypatingai reikia paminėti mergaičių jaunių pirmąją vietą Europos čempionate ir U16 vaikinų pirmąją vietą Europos čempionate. Tai ne kasmet pasitaikantis rezultatai. Norėčiau atkreipdėmės ir U17 vaikinų pasaulio čempionate užimta ketvirtą vietą. Tai tikrai labai, labai aukšti rezultatai ir dėl to labai džiugu. Tuo pačiu negaliu nepasidžiaugti, kad mūsų mokykla buvo gausiai atstovaujama Lietuvos jaunimo rinktinėse. Viso galima būtų per visas septynias priskaičiuoti beveik apie 20 pavardžių, kurie vienaip ar kitaip, anksčiau ar vėliau, ar keletą metų sportavo mūsų krepšinio mokykloje, bet tų tikrųjų narių yra vis tik 15 pavardžių. Ir turime dvi Europos čempionės, du Europos čempionus. Ir manau, kad tinkamai paruošėm žaidėjus, kad jie galėtų atstovauti Lietuvos rinktinei. Taip, labai džiugu, kad netgi du treneriai buvo rinktinių vyr treneriai. Remigijus Bardauskas pasaulio čempionate užėmė ketvirtą vietą. Kažkiek, truputėlį galbūt gaila, kad vienas rungtynės, kad vienas nesėkmingai sužaistos rungtynės Karoliui Abromavičiui ir jo komandai neleido žengti toliau Europos čempionate. Bet vis tiek džiugu, kad net du treneriai tapo vyr treneriais jaunimų rinktinėse. Ir reikia paminėti ir Liną Brazdeikytę, kuri jau šį sezoną, ateinantį sezoną jau dirbs Klaipėdoje, bet irgi buvo trenerio asistentė U20 merginų rinktinėje. Čia kaip krepšinio akademija veikia, visą laiką turi tokius dvi kryptis veiklos. Viena yra sportiniai rezultatai, sportiniai tikslai, ir kita yra tas administracinis darbas, kad viskas įvyktų sklandžiai. Tai jeigu kalbėti apie sportinius tikslus, mes turim visada vieną tikslą. Tai ruošti pirmiausia žmogų, pirmiausia jaunuolį arba jaunuolę, kad ugdyti jame sportinko charakterį, kad jisai norėtų sportuoti, kad mėgtų sportuoti. Na ir mes tos tokius bazinius tikslus visą laiką turim žaisti ketvirtfinalį, o nuo ketvirtfinalio mes neretai jau nereikia papildomai motyvuoti, visos komandos nori laimėti, visos komandos nori laimėti medalius ir žiūrėsime, kaip mums seksis. Sakykim, tų tokių, kad užimti kažkokią tai vietą, aš tokių tikslų neformuluoju. O iš administracinės pusės mūsų laukia labai visų toksai bendras darbas ir prašysiu tėvelių skirti tam truputėlį dėmesio. Yra keli dalykai, kurie keičiasi šiais metais. Tai visų pirma keisis sutartis paslaugų tarp mokyklos auklėtinių ir mokyklos. Ir tai yra daroma, nes pasikeitė Kauno miesto savivaldybės
bendroji sutartis dėl lankymo sporto mokyklų. Todėl mes pasirinkom, kad mums bus tikslesnis kelias persirašyti visas sutartis, kurias mes esam pasirašę, o naujiems jau tos problemos nebus. Tai apie šitą visą mes procesą informuosime ir per trenerius, ir per savo socialinės platformas, ir turbūt elektroniniu paštu. Šiuo metu baiginėjom kurti elektroninę sistemą, kur daugelį dalykų galėsime pasidaryti net ir nebūtinai susitikę, kad tiesiog susiusdami vienas kitam elektroninės susutartis su elektroniniais parašais ir tai galios. Toje sutartyje bus keli svarbus aspektai. Vienas yra tai, kad nuo 22 metų rugsėjo 1 dienos Kauno miesto tarybos sprendimu visose Kauno miesto sporto mokyklose yra taikomas vienas mokesčio dydis, tai yra 20 eurų. Ir tai liečia visus tiek pirmais metais sportuojančius, tiek merginas, tiek visus kitus. Tai svarbus akcentas ir reikia to nepamiršti. Kitas dalykas yra, jau kaip ir esu kartą minėjęs, tai keičiasi tvarka, kaip bus žymimas lankomumas treniruočių metu. Todėl labai svarbu, kad visi auklėtiniai turėtų taip vadinamus Kauno miesto transporto nuolatinį biletą, tokią kortelę. Ir ta kortelė vyks, jinai reikalinga tam, kad tinkamai pažymėti, ar auklėtinis atvyko į treniruotę, ar neatvyko. Todėl treneriai jau nuo dabar praktiškai bus prašomi reikalauti, kad auklėtinis šitas korteles turėtų ir atsižymėtų atvykę treniruoti. Tai šitie tokie punktai ir bus aptarti toje naujoje sutartyje, kurias netrukus mes atsiūsime ir paprašysime pasirašyti. Tai tokie administraciniai darbai laukia sezono pradžioje. Vėliau mes turėsime įdomius tokius projektus. Vienas esam su Švietimo mainų ir paramos fondu vykdomas projektas, kuriame kviesime tėvelius kartu su savo atžalomis, kurie yra pirmokai, antrokai arba paskutinėse darželio grupėse, sportuoti kartu pas mūsų akademijoje. Tai dabar kaip tik ruošiame informacinius pranešimus, mes gavę esam finansavimą pusmečiu tam projektui vykdyti ir tą projektą netrukus pradėsime. Ruošiamės Genovaitės Viderskaitės turnyrų ir tikimės, kad šiais metais jis jau bus tarptautinis. Na ir kiti visi projektai, kurie per eilę metų jau spėjo pasiteisinti ir manome, kad jie yra naudingi mūsų auklėtiniams ir mes juos toliau sėkmingai žadame vykdyti. Atvirų durų diena yra tradicinis mūsų renginys, mes jį rengiame kasmet, pačioje rugsėjo pradžioje. Tai yra renginys, kur kviečiame visus pirmokus, antrokus arba kitus, kurie norėtų pradėti sportuoti krepšinį, ateiti apsilankyti mūsų centre Pašilės gatvėje. Renginio metu tenai bus įvairių amžiaus grupių treneriai, su jais galėsite susipažinti, pakalbėti, pasikeisti kontaktais, galėsite pabandyti pažaisti pas mūsų salėje, pajausti, kaip čia viskas jaučiasi ir galėsite apsispręsti, ar norite toliau sportuoti pas mus ar ne. Na, linkiu, aišku, pagrindinis palinkėjimas visada yra šiais laikais tas pats, kad greičiau baigtųsi karas, o akademijos auklėtiniam tai kantrybės, ištvermės ir kaip pasakyt, eiti pagal
eiti pagal savo valią. Ir manau, kad valingas žmogus jisai viską gali pasiekti, padaryti ir niekas jam nesutrukdys.